Cosplay pasaulyje mane žino kaip Crazy Queen. Kaip sakyt, to ir užtenka. Crazy Queen, aš atsiliepsiu. Facebook'e galima susirasti, Instagram'e galima susirasti. Nikai skirti, matyt, kadangi norisi viską papasakoti, tai čia ne dėl to, kad užsimaskuoti, o vis tik tai yra žaidimas. Gikai, kurie žaidžia įvairius stalo žaidimus ir arba užsiima irgi panašiom veiklom, nes cosplay nėra vienintelė labai įdomi veikla šitam pasaulyje, visiškai natūraliai turi tam tikrus šaukinius. Tai aš pasirinkau šitą, jis atitinka pašėlusius personažus, charakterius, kuriuos man patinka įkūnyti ir natūraliam gyvenime tikrai nesu pati tyliausia, švelniausia ir labiausiai nepastebima karalienė. Su nerealiu pavydu kažkada tai radau mamos nuotraukas. Mano mamos nuotraukas iš naujametinio jos darbo baliaus. Tai vadinasi, buvo kažkur tai, tiesą sakant, aš nedrįstu pasakyti, bet sakyti, pokaris. Pokaris. Ir jie buvo persirengę. Jie buvo nerealiai, gražiai visi persirengę savo laikais. Ten buvo princesės, mėnuliai, žvaigždės, galiu dar prisiminti, šeichai, debesėlis, nes tai kelios nuotraukos buvo. Ir man buvo taip, wow, toj pilkoj kasdienybėj. Pradėjau darbe truputį persirenginėt ir girdėjau aš apie cosplay iš nuo pat pradžių, kai Lietuvoje jau pradėjo atsirasti. Tai maždaug 2008 metais. Pats pirmas jų susibūrimas, aš jame nebuvau, bet žinau, kad jie labai puikiai susibūrė. Ko gero vos nestichiškai, Gedimino, atsiprašau, katedros aikštėje, labai džiugiai persirengė su kostiumais. Aišku, aplinkinių reakcija 2008 metais vis dar buvo. Mes, ko gero, po Baltijos šalys, aš išdrįsiu pasakyti, turim daugiausia cosplay renginių. Aš čia truputį su tokia įžanga. Ir jau kai atėjo laikas mano gyvenime, kad man pradėjo vis labiau ir įdomiau darytis, jau jaučiu, kad ir rankos niešti, jau knieti kažkaip, tai ir jau matau, kokie grožiai ten yra, aš su pavydu žiūriu. Nes žmonės, kurie užsiima 7-8 metus, na, galima susirasti Facebook'e jų paskyras ir pamatyti pirmasis kostiumas, su meile padarytas, po 8 metų su profesionalumu jau padarytas ir su ta pačia meile dar labiau išaugusia. Pernai, su labai meiliu pažįstamo paraginimu, švelniai tariant, tapau įstumta, nes man tokį uždavė klausimą, reiškia pasakė, kad po savaitės jau vyks registracija, baigsis ir kodėl dar ne jūs neužsiregistravote. Ok, 2 savaitės. Why not? Staigiai taukšt, padariau kostiumą, nuvažiavau į Uteną, cosplayeriai žino kamerinį, mielą, jaukų, cosplayeriams skirtą festivalį, sorry, kai kurie žodžiai pas mane tokie, Kona, nia, ir originalaus, yra keli personažų tenais tokie kategorijos, originalaus personažo kategorijoje, pirma vieta, pirmą kartą, prizas, ir tai nereali motyvacija, kuri manyje gyvena iki šiol. Pasigamint kostiumą. Kostiumas. Kostiumas tai toks apibendrinantis žodis, tai yra personažas. Tai yra personažas. Kostiumai gali būti įvairūs. Siūti, suklijuoti iš kokių nors detalių, iškalti iš metalo, turime ir tokį gėrį, žavingi būna kostiumai. Yra Evos, nu, tie, aš paprastai žmonėms sakau, tie, žinot, jogos kilimėliai, juos pakaitini, išformuoji, nudažai ir va toks kostiumas. Tai iš ko padarysi, iš to padarysi tą kostiumą, kad jisai gautųsi, kad jis atrodytų, kad būtų labai gerai, kad jis laikytųsi, ne tik stovėt galima būtų, bet su ir vaikščiot, nes į sceną reikia išeiti. Tai čia pirmoji dalis. Ir įsikūnijimas į patį personažą. Yra nepaprastai mėgsta daugelis kokius nors serialus, anime serialus. Ir jį veža konkretus personažas. Ir jis nori jį padaryti tarsi, nes mes visi norim truputį su savo herojais susitapatinti. Man asmeniškai yra svarbu, kad tas herojus, kurį pasirenku, jis būtų nors kažką turėtų, ką turiu aš. Aš vargu bau ar suvaidinčiau gerąją fėją. Man nelabai pavyktų, nesvarbu, kad aš, kaip sakyt, ir plaukų spalva man to neleidžia. Kitiem tai yra
Irgi, na, bet tiesiog jie nori būti, nu, yra ta super moteris, kalbėsim lietuvišką terminiją. Jie įkūnė, jie supermenas, Batmanas, jie įkūnė ne fizinį dalyką, jie įkūnė labai didelės vertybės stiprias, kurios yra bendros absoliučiai visiems, gerai, stop, ne absoliučiai visiems, didžiai daliai žmonių. Ir irgi norisi truputį pasijaust, kad ir aš toksai esu. Tai aš asmeniškai pasirinkinėju, noriu, kad tai šiek tiek būtų tai, kas yra man artima. Noriu, kad aš atrodyčiau gerai tame kostume, tai vadinasi, na dėja, jau tenais itin lieknos nendrelės jau liks mano kostiumų užrybyje. Arba kas daugiau, na tai tiesiog tai, ką aš galėsiu ir parodyti. Tai, į ką aš galėsiu šiek tiek įsikūnyti ir kai aš galėsiu perti, kad tai yra šis personažas. Ar yra Lietuvoj vyresnių žmonių, kurie užsiima cosplay? Man užtenka, va, tai parodyt, Viktorija. Cosplay mama, crazy queen. Mum tikrai virš 30. Ir kodėl dabar tiesiog... Tapau tam tikrą žodžią prasme truputėlį dėmesio centre dėl savo personažo Žemaitė. Susiję labai paprastai. Kai pernai metais aš sužinojau, kad Lietuvoje pirmą kartą bus organizuojamas komikonas. Šiemet antrą kartą ir visi ten yra laukiami ir jie privalo ten būti. Man va taip, aš kaip visada sakau, labai geri žodžiai yra. Aš tikrai myliu Lietuvą. Be jokių, kaip kam tai skamba. Ir tai nereiškia, kad aš privalau lakstyti ir bėgioti. Populiarioji kultūra. Tai yra visiškai normalu, tai yra šio laikiška, tai yra dabartinis gyvenimas. Nevirkaukim, nesėdėkim ant kažkokios praeities. Ateitis ateis pati savaime neprašoma. Pirmas komikonas Lietuvoje, pirmas, kuris vienyje filmus, kurie man labai patinka filmą, kuris vienyje anime. Mano vaikas domisi anime, aš savo vaiką mylėjau ir domėjausi tuo, ko jisai domisi, aš anime irgi puikiai žinau. Komiksai. Kas nežino Supermeną? Nu jau atleiskit gerai, cosplayaus nežino, bet Supermeną tai net ir seneliukai žino visi, ar ne? Ir viskas vienoje vietoje. Dar tenais šitų sostų karų repliko sostų atvažiu. Wow, transformeriai, wow, mašinos iš filmų. Bet jie pirmą kartą. Aha, jau cosplay pasaulyje apsiostinėjusi. Ir aš pamačiau vieną dalyką. Nėra nei vieno lietuviško personažo. Nėra. Ir pajutau, kaip man viduje. Aš privalau padaryti lietuvišką. Tikrą lietuvišką personažą. Ir paskau. Taukšt, taigi yra. Taigi yra puikusis Andrius Tapinas su Vilko valanda, Maro diena. Ir kas yra Maro dienoj? Tai yra tai, kas nerealiai tinka man. Ne jauniklė, ne kažkokia super moteris, kuri tenais, nu, tikrai sportiška šukinėja, viskas tvarkoja, mes su amžiumi praeina šitas etapas. Ten yra Žemaitė. Ir jinai ne šiaip savo yra aprašyta, ten yra vienas, vienintelis paveiksliukas. Jis nepakankamai aiškus, jėga, aš turiu laisvę šiek tiek pajudėti visame šitame. Ir aš supratau, kad aš padarysiu pirmą pasaulyje tikrai lietuvišką personažą. Ir aš jį dariau nuo rugsėjo mėnesio iki gruodžio 4-5, neatsimenu tiksliai kuriom datom. Aš jį labiausiai dariau dėl savęs. Tai, kaip jisai buvo sutiktas renginyje, aš visada sakau, kaip čia dabar sakoma, ačiū mano gerbėjam. Tai buvo kažkas nerealaus. Aš išgirdau tiek padėkų, kad tai yra lietuviškas padarytas personažas. Žmonės džiaugės, žmonės pažindamo, žmonės ėjo fotografuotis. To reikėjo. Ir man labiausiai tai patiko šiuo momentu tai, kad jie visi viduj turėjo Lietuvą. Nekartoju dažnai tų žodžių, nes tas dažnas kartojamas jisai nuvalgė, bet jie turėjo tą tikrąją, kur tu žmogų bepadėk, tu jį nurenk nuogą, išvež kažkur, tai bus ten. Tai vat su tą Žemaitę pajutau, kiek pataikiau į būtent cosplay pasaulio gerbėjų, gal pasakykim, populiariosios kultūros gerbėjų, ištroškusių būtent lietuviško personažo. Tai vat mano Žemaitė taip ir atėjo. Ir su visų pagalba tapo.
Tikriausiai taip reikia pasakyti. Tapo. Tokio.